Jonas Mačiulis Maironis, poetas, katalikų dvasininkas, teologijos daktaras, profesorius. Gimė 1862 metais lapkričio 2 dieną turtingoje laisvųjų ūkininkų Onos ir Aleksandro Mačiulių šeimoje, Pasandryje. Augo su trimis jaunesnėmis seserimis netoliese esančiame tėvų ūkyje, Bernatų vienkiemyje. Mokėsi Kauno gimnazijoje, pasižymėjo matematiniais gabumais, ėmė domėtis literatūra, pradėjo rašyti eilėraščius lenkų kalba. Baigęs gimnaziją pasirinko literatūros studijas, įstojo į Kijevo universitetą, bet studijoms mokslo lygį nusivylė. Po metų jau išvažiavo į Kauno kunigų seminariją. Pradedantis poetas suvokė populiarios Lietuvos istorijos parašytas prieinamą šiuolaikišką lietuvių kalbą poreikį, jos reikšmę, telkiant tautinę bendriją ir lietuvių literatūros skaitytojus. 1903 metais įgijo teologijos daktaro laipsnį, tapo Peterburgo dvasinės akademijos profesoriumi, dėstė dogminę ir moralinę teologiją. Kilo bažnytinės karjeros laiptais. 1909 metais grįžo į Kauną dirbti Kauno kunigų seminarijos rektoriumi, iš esmės pertvarkė akademinį ir kultūrinį seminarijos gyvenimą, rūpinasi materialinę jos gerovę. Kūrybingiausias poeto laikas studijos Peterburgo Romos katalikų dvasinėje akademijoje ir 2 darbo metai dėstant Žemaičių kunigų seminarijoje Kaune. Šiuo metu Mačiulis rašė eilėraščius, kurių dalis skelbė nelegalioje dešiniojoje lietuvių spaudoje. Sukūrė poemą Tarp skausmų į garbę, kurie įprasmino lietuvių tautinio atgimimo idėjas ir jaunosios lietuvių inteligentijos gyvenimo realijas. Pasirinko Maironio slapyvardį, biografų siejama su poeto gimtinės vietovardžiais, Maironių, Maironiškių kaimų vardais. Dirbdamas Kaune parengė savo pirmasis grožinės kūrybos knygas, poemą Tarp skausmų į garbę ir poezijos rinkinį Pavasario balsai, kuriame buvo paskelbtas ir libretas Kame išganimas. Rusijos imperijai varžant ir slapinant lietuvių kultūrinį gyvenimą, Maironis vis dėlto buvo įsitikinęs personalaus lietuvių meno perspektyvomis. Jau plėtoti ateityje, sukūrė operos libretą Kame išganimas, kurio centre žmogaus vertybinių pasirinkimų problema modernioje epochoje, su jai būdinga ideologinių pozicijų įvairovė. Nepriklausomos Lietuvos Respublikos metais Maironis toliau vadovavo Kauno kunigų seminarijai, dalyvavo kuriant Lietuvos universitetą. Nuo 1922 metų buvo teologijos fakulteto steigimo komisijos pirmininkas, tais pat metais kurį laiką ir šio fakulteto dekanas. Atsisakęs dekano pareigų, nuo 1922 metų iki mirties dirbo teologijos fakulteto moralinės teologijos katedros vedėjų, dėstė moralinės teologijos kursą. Iš šios disciplinos Maironis universitete yra dėstęs ir lietuvių literatūros istorijos kursus. Nepriklausomai Lietuvoje 1920 metais Maironis išleido dar vieną atnaujintą pavasario balsų rinkinį ir poemą Mūsų vargai, 20-ojo amžiaus pradžios lietuvių visuomeninio politinio gyvenimo kronika. Ėmėsi rašyti istorines dramas, kuriuose siekė perteikti lietuvių tautos istorinio likimo dramatiškumą. Mirė 1932 metų birželio 28 dieną Kaune, palaidotas Kauno arkikatedros bazilikos kriptoje. Maironio namuose, jo gyventose kambariuose, 1936 metais buvo įkurtas jo muziejus, vėliau tapęs lietuvių literatūros muziejumi, kuriame kaupiami ir saugomi lietuvių rašytojų rankraščiai, kita archyvinė medžiaga, rengiamas lietuvių literatūrą, rašytojus pristatančios parodos. Svarbiausia Maironio kūrybinio palikimo dalis – lyrinė poezija. Maironis įkūrė poetinę kalbą žmogaus vidiniam pasauliui perteikti. Jo poezija įkūnijo romantizmo epochos estetinius atradimus, kurie tapo modernizmo meno tramomis. Visų pirma, tai poezijos subjektas, individas, pasižymintis neišreiškiamą dvasios gelme, stipriais išgyvenimais, siekintis peržengti regimoje, taiktiškoje pasaulio ribas, besilgintis begalybės. Subjektyvumo raiška atvėrė kelią moderniai lietuvių poezijai formuotis. Dėkojame už jūsų dėmesį.